Šiandien kalbėsim tokia įdomia tema apie tai, kas yra už mano nugaros. Tai yra akmenys. Anksčiau jie buvo laisvai visiems prieinami, nieko jie per daug nedomino, atrodo visur jų buvo pilna, o dabar akmuo turi ir savo kainą, turi ir savo įstatyminę reglamentaciją, tu negali jo imti bet kur tik panorėjęs. Šiandien akmuo tapo didelė vertybė. O kiek va toks akmuo sveria maždaug? Šitas man atrodo 4 tonas. Aš ir akmuo tai atrodo, kad va, brolis, čia mes broliai. Mano vaikystės laikais tų akmenų visos pakampės buvo. Ar ne mada dabar užėjus tokia? O dabar Nes man atrodo, jau kaimynai vieni iš po kitų, ten, jeigu tik gali panešti. Susirinkę, ūkininkai savo susirinkę, pardavinėja, nes, ganėtinai brangus dabar. O kokią kainą nusipirkt, pavyzdžiui? Visi gerai prisimena su tokiu nostalgija laikus, kai išvis niekas nieko nekontroliavo. Bet tais laikais, kai niekas nieko nekontroliavo, tai kažkaip niekam nelabai visko reikėjo. Visi, tas žvyras būdavo pigus, akmenys pilna jų, niekam jų irgi nereikėjo. Buvo nevertybė kažkaip, ką tas akmuo, dažniausiai ir kaime, turėti akmenį, tai jisai tokia bėda netgi. Jis vietą užima, reikia dirbamos žemės, kad bulvių pasisodint, kad svogūnai augtų, daržai visi klestėtų, sodas, ką tas akmuo. Ir kuo toliau, tuo labiau ta kontrolė, bent jau dabar, tokia tendencija, kad jinai, aš manau, stiprės. Viskas, kas yra, reiškia, nuosėdos dugne, tai yra valstybės nuosavybė. Įstatymas sako taip, kad iš paviršinių vandens telkinių negalima išimti riedulių. O kas pas mus riedulys? Riedulys yra didesnis negu 20 cm akmuo. Tai va, tarkim, va šitą akmenį, dabar jeigu aš išimčiau ir padėčiau ant kranto, iš principo būtų teisės pažeidimas. Greitų laikų atvažiavę žvėriuko nepasikasi, nes atvažiuos dėdės juodais drabužiais ir uždarys. Todėl šiandien pamatysim, kaip ir iš kokių akmenų mūryti sienas, arba senovinį rūsį, 100-200 metų turėtų laikytis. Kieno nuosavybė laukuose visur gulintis akmenys. Ar galima taip tiesiog pakelėje gulinti akmenį pasimti savo į namus? Kokios akmenų kainos? Aš pigiausiai suradęs tai nuo 10 eurų moku. Kur Lietuvoje ir kokių akmenų galima rasti? Ar yra lietuviškuose akmenyse tokio dalyko kaip auksas? Čia tai vos blizga, o čia jau oho, visa juosta. Kaip teisingai perskelti akmenį? Kaip skeldavo akmenį senovėje? Kokį skiedinį užsimaišyti akmenims mūryti? Kokio paslaptingo akmens kiekvienas žmogus turėtų ieškoti visą gyvenimą? Akmenį su veidu ir daug kitų temų. O čia akis, čia nosis, pažiūrėk va iš čia. Rasa, tu pasakyk dabar man, kaip apželdintoja. Kodėl žmonės labai taip šiais laikais nori temti akmenis pas save į kiemą, jų kuo daugiau prisistatyti, kodėl anksčiau taip nebūdavo, kodėl dabar taip pasidarė, kodėl netgi šitą už mano nugaros esantį akmenį, manau, ne kiekvienas galbūt, bet dažnas labai norėtų prisitraukti prie savo namų. Žinai, akmuo šiandien dienai vertybė, iš tikrųjų kiti žmonės moka labai didelius pinigus, kad turėtų pas save akmenį. Anksčiau kažkaip to nereikėjo, dabar tai taip jau labai blatna yra pasigirti akmenukais. O dabar tai norėčiau jūs supažindinti su mūsų draugu Šarūnu, kuris dirba su akmenim, kuris daro atraminės sienutes, jisai juos skaldo, atskleis įvairių paslapčių. Bus įdomu. Važiuojam pas jį. Atvažiavom į gražią vietą. O, Šarūnas. Labas, sveiki. Parodyk mums čia savo didžiuosius darbus. Einam, apžiūrėsim, ką čia. Oi, kokie man va čia šitie su tom gyslom, čia kažką reiškia. Čia įspūdingi akmenys. Net su tom gyslom, tai čia aš neįsivaizduoju. Ir nežinau iš tikrųjų jų kilmės, kodėl susidaro tas raštas, bet šitie išskirtiniai jau akmenų pasaulyje lietuviškam, tai jau čia šitie išskirtiniai skaitosi akmenys. Ir apskritai šitą sieną, rimta sudėliota, jinai laikys visą klaitą, tenais pievą ir šitą dedam kuo didesnius, betonas, žodžiu, ir jau rimtas reikalas. Dėliojam šitos, aišku, nes saugom nugaras, tai dėliojam su eskalatorium. Kokie akmenys tinka? Yra, kurie netinka, pavyzdžiui, čia? Tai aišku, taisyklė numeris 1, žėručio nedėsim, tie tokie yra blizgantis, jie trūpa su laiku, skilinėja, atplišinėja, kalkinio nedėsime.
O visi kiti, tai tas lietuviškas granitas, tai čia... Ten būna kiti tokie surūdyję akmenys, tarkim. Jis toks būna grinai rudėsis, aš esu iš tikrųjų įdėjęs porą vietų kažkur tai į mūrą ir po to po metų ar 2 tu važiuoji ir matas, kaip iš jo nubėgia tiesiog rūdis per tą mūrą ir neina nuplauti jo nušveistą niekaip kažkaip. Nu tai va tokių reikėtų vengti. Geriausia švarus, gražus, perskeltas akmuo, ar ten neperskeltas, bet elementarūs rieduliai lietuviški. Kiti skelti yra, čia kažkokie su formom. Tai nieko baisaus, tarkim, čia tikrai neišbirės, čia laikys, svarbu betonų gražiai apdirbi, kad vanduo bėgs gražiai, nubėgs čia 100-200 metų turėtų laikyti šitas. Nu gerai, Šarūnai, aš dabar įsiterpsiu, paklausiu, tarkim, akmenys yra toks vis tiek senovinis dalykas, pilis ten statydavo, žinai, sienas gynybinės ir taip toliau, anksčiau betono nebūdavo. Kaip dabar su betonu, ar čia geriau ar blogiau? Šiaip aišku, tie dvarai tai yra dar klaustukas man, nes aš kartais nesuvokiu, tokio dydžio akmenis uždėti jie 3 metrų aukštyje, tik tai nesuvokiu, kaip jie užtransportavo juos. Ta prasme, dėl technikos? Dėl technikos, jo. Ir visokių yra teorijų, kad buvo rimtesnės technologijos, negu mums atrodo, kad jos buvo. Jo, yra visokių teorijų, gal tai ten prieš 100 metų, sako, tas svoris buvo gal lengvesnis, kažkoks gal atmosfera, kitaip atmosfera veikia. Bet tai tarkim, tas pats sudėjimas jų, tai kaip kuris turbūt laikotarpis. Vieni laikotarpių gal biškį statė, arba gal pinigų mažiau turėjo, tai gal ten kažką taupė, nes randam daug dvaruose čia viskų šiukšlių pridėta, žodžiu, ir panašiai. Bet jie naudoja kalkės. Kalkės irgi labai geras mišinys, jeigu tu jį moki gerai paruošti. Ta prasme, tai laiko jos irgi 100 metų, ta prasme, jos ten brandintos kalkės, ten, žodžiu, aukšta matematika. Dabar šiais laikais mes turim cementą, viską, bet ne visi mokam padaryti kokybiškai darbą, nors ir turime visko, technologijų, skysčių, skystelių, ten žodžiu ir va. Smėlis, cementas, feiris, vietoj plastifikatorius įdedam, bet mes darom jį tokį biškį tirštesnį, matai, jisai ne kaip plytom, ne kaip blokam, kad kai akmenį padėjai, kad akmuo nečiuoštų, nenugriūtų, kad jis turėtų tiek tokį ant ko pasidėjo. Jisai biškį tirštesnį. Akmuo yra akmuo, man tai nežinau, kai turi kažkokį namie akmeninį akcentą, tai yra kažkokia amžinybės toks, kad tu turi kažką amžino, nežinau, man tai aš ir akmuo tai atrodo, kad brolis, čia mes broliai, dėlioju man čia kaip širdys, žinai, tad ir dirbu šitą darbą, sunkus darbas, tikrai fiziškai labai sunkus, geriau gali, gal trinkelės dėti ar stogą dengt, bet, čia toks turi gimti, kaip sakyt, tu matai tą akmenį, glostai akmenį, skaldai kartais akmenį. Ir toks vyriškas darbas, ta prasme, kiekvienas akmuo tai yra iššūkis. Kaip ir vyrui reikia iššūkių, ne, kad tu juos įgyvendintum. Tai čia iššūkis, tu jį turi perskelti, tarkim. O kai tu tai padarai, tu perskeli kažką tokio tvirto, toks jausmas geras, iš tikrųjų. Ir, toks, nežinau. Taip atrodo, man šitas darbas, nežinau, kai ten kiti sako, ten pažįstami yra mane čia sergi architektai iš aukštai kažkokie ir tu turi tokius kūrinius ir daryti. Gal tada parodysim, kaip galima perskeltos akmenis, kaip čia, nes čia jau daugmaž atliekos likė. O realiai skyla bet kuris akmuo, ar jo, bet kuris realiai, bet tarkim, tokį akmenį, tai kaip sakyti, jau tokio tai aš neskalčiu, nes matosi, kad nueina sluoksnis, jisai subirės, jeigu aš įskelsiu, jisai subirės kaip norės, į trupinėlius. Ai, nėra taip, kaip tu nori. Tau reikia, kad skiltų taip, kaip tau reikia, ne? Jo, ta prasme, jisai būtų, subirėtų, ta prasme, net neskelčiau jo. Va šitas, tarkim, galima bandyti sakyti, gal jum ir matos, rievis pagal biškį, juostas, ne, matos. Lengviau dirbt gal biškį, suskaldytų, jo, jį sudėliot gal ir lengviau, bet šiaip
Nu, va iš tokio, va, irgi iš neskaldyto, nereik tau kokybės tada, nu, tu vis tiek siūlių labai ten mandrų nepridarysi, tai tas ant to, nu, tai neskaldytas pigesnis biški, nes tu greičiau dirbi su juo, skaldytų, nu, tai jau toks prestižinis mūras, jau tai ten mažai padarai, brangiai kainuoja. Nu, tai va, pagal idėją, pirmoje eilėje ir bandyčiau aš juo, tai va, pasidedi kuo tiesiau, biški, jeigu ką pasiremi, kad negriūtų, va, įsitvirtini. Ir va, galim pabandyti, tik tai nieks negali šonuose stovėti, kai skeliu. Aha, reikia už nugaros. Už nugaros arba priekis saugiau, nes kadangi lekia į šonus tos skeveldros. Ir dabar tiesiog be nieko va su tuo, va, su kuvalda bampėjam per galvą. Jo. Nu, gerai, aš traukiu. Akinius susidedam, nes akis vis tiek svarbi. Pabandysim šitą, nes šitas toksai va kažkoks, tai ir pabandysim net pasižiūrėti. Va, pukšt, garsas geras. Iš vieno karto, aišku, visada neskils tik lengvai, bet jau po to jau būna. Va, ir... Nu čia skaitos gerai atskilo dabar? Šiaip va tas nu kampas ir nieko gero, bet tai mes jį, kaip sakyt, va tai paimsim ir pasitobulinsim. Ir va šitą va jau dalį mes galim drąsiai į sieną dėt, graži dalis. Dar su plaktuku, su kaltuku pasilygini ir tada spalva ryški jau atsidarė pilka. Lakuoja, ne? Ne, nu tai lakavimas tai jau praranda savo jisai natūralumą. Nes jis, pavyzdžiui, dabar pilkas. Palis lietus, jisai bus tamsiai pilkas, pradės džiūti, siūlės pasidarys tamsios, akmuo šviesesnis ir jis visada nuobodybės nėra, nu, keis spalvą. Va, matai, kokia vertybė šitame yra. Jeigu nulakuosi, jisai laik šlapias atrodys, toks laik tamsus, jisai bus ir neįdomus. Ką tu iš vis pasakytum žmonėm, kurie patys bando dirbti su akmeniu vat savarankiškai savo pačiam? Ar tu iš vis gal pasakytum geriau nekiškit nagų, nes bus traumų, ar kažkokių patarimų turėtum pastebėjimų? Ne, dėl traumų tai, nu, tu turbūt, jeigu žmogus sąmoningas, jisai sąmoningai saugosis, kad ten ant kokios kojas neužkristų tas akmuo. Bet aš tai nežinau, žinai, nu, yra tokių gal kurie imlus ir ten va, jie iškart supras, kaip reikia tą akmenį padėti ir ten viskas, nes kiek aš esu susidūręs, kurie bandė patys dėti, tai pirmas dalykas, jie nemoka tinkamo betono užsimaišyti ir jie visus tus akmenis išmuzuoja tuo betonu, ta prasme, nu, vaizdo nebėra, arba ten bando po to atplauti tam chemijom, bet chemija jau taip jau vis tiek nebetplauna, nu, tai gaunasi toks vaizdas, nu, kraupus, ta prasme, tada jau tai nėra akmens mūro darbas, tai aš tai nelyšiu. Nu, nebent tau reikia, va, sieną pastatyti, tau nesvarbu grožis, svarbu žemės laikytų ir čia užbetonuota, bet kaip ten, tai gali ir gali bandyti, bet jeigu nori gražiai, kad būtų tvarkingai, tvirta viskas, tai aš manau vis tiek turi, arba bent specialistas koks pakonsultuot, parodyt gal kažkaip, va, kad kaip tai padaryti. Ir tikrai sunku, tikrai reikia pagalvoti, kurį akmenį kelt, kurį nekelt, nes, nu, kaip sakyt, sveikatą reikia žiūrėti pirmoje vietoje. Senoviai kaip darydavo, pažiūrėk, po senais namais, nu, tie pamatai būdavo sudėti akmenis, bet jie labai netiksliai suskaldyti. Tai jie būdavo laužas užkūriamas, kūrena, tada vandens ir jie sutrukinėja, nu, va, jau tokį didelį tu gali be vargo su vandeniu suskaldyti ir ugnim. Nereikia kuvaldos? Jo, nereikia kuvaldos ir jie tada sudėdavogi po visų namų tuos akmenis sudėliodavo gražiai smėlių ir toks pagrindas visas. Nu, bet vis tiek numatyt kažkiek gali, pavyzdžiui, jeigu siūlės turi akmuo, kad jis per ją ir skils užkaitinus. Nu, jo, jeigu tokias jau iš vis ryškės siūlės turi, nes, pavyzdžiui, kaip šitą akmenį dabar pabandysim skelti, jisai šitas jau neturi. Nu, nebent jūs matot, aš tai nežinau, dabar vat, galvoja, kaip galvoja, kur turėtų skilt. Atrodo, čia tiesioji patogiausia būtų, ne, skilt. Gal, o bet jeigu padartus, neatrodo. Nu, jis neturi. Jis neturi. Va čia kažkokie gal, bet tai čia gali būti visai ne nuo to. Tai va, jau tokius, kai skaldau, aš irgi šiaip, nu, nematau, kur turėtų skilt. Tai aišku, pirmą kartą bandyčiau va čia va skelti. Nu, nes aš patogiausia tiesiai turiu ir va gaučiau 2 gražias pusės. O jeigu iš kokių 4 kartų 5 neskils, tada skelsiu matai. Bet to kaltuko nenaudoji, visą laiką iš karto va su tuo vamą. Jo. Nu, pažiūrim. Pabandom? Gerai. Čia kur padėsiu, kad gal matyti sudariau. Ir pažiūrėsim tada kas čia.
iš jo gaunasi. Kūjis irgi čia iš Vokietijos pirktas rimtas. Nes mūsiškiai nelaiko. Ne, nelaiko. Nu, atsargiai tada. Nu, garsas geras. O kada blogas, kada Nu, toksai jau toks būna, kur labai kūjis. Net sunku pasakyti, kad... Bet jau jisai va. Bet kaip tu lygiai pataikai tą pačią vietą? Bet jau jisai man klaustukas. Jau turėtų kažkas matytis, ar Jo. ne? Nes jau būtų nors kažkiek trūkų. O dabar va taip paimsim greičiausiai. Ir bus bach. Ir turėtų būti bach. Irgi pasistatai, kad kuo patogiau tiesioji būtų. O. Nu ir va. Čia tada su kaltukais apsitiesini jau biškį ir... Bet tu matai, va čia tai lyg ir turi va tokią, va, matai? Tai jisai jo, nutrūko čia. Ai, jisai supratau, dabar Turėjo galas turbūt. pagrįstas. Tai turime dar daugiau va medžiagos tada, taip ir susidėlios va. Aha. Žiūrėk, jau turim dar. Čia, ta prasme, sienai toks, nu, grindiniui gal jis per daug grublėtas, o ne, o sienai kaip tik. Jo. Grindiniui tada jau reikia tašyti, tada sutašymo kaltelis, va tokius visokius nuiminėjai. Taip, kad galėtum vaikščiot basas. Jo. Tai va toks ir va skaldimo procesas. Galima, aišku, esu ir tokius skaldęs, tik tai užima laiko. Tada irgi turi taikyt. Tai va. Nu kaip, o sveikatai neatsiliepia? Montas. Ne, nu tai čia sportas. Sportas čia kaip tik gerai. Susitaupo pinigai ant klubo. Na, tai va, tai... Aišku, dabar tai jau kaip pasakyti, jau kai buvau jaunesnis labiau. Azartas, čia Lengviau. kūjus, daugiau pinigų man lieka, ten pasiskaldau, bet nu dabar jau geriau su presu, tegul man paskaldo, aš tik tai dėsiu, va, sieną darysiu. O yra galimybė užsisakyti, kad tau kažkas atvežtų skaldytus, ar ne? Yra pirkti. Tai aš pats turiu nusipirkęs irgi presus, tik dar nepasileidęs, bet turiu. Staklės ir su staklėm tada. Tai jie ten tada to svorio... Jo, iš jėgos. Net nesmūgis, o tiesiog spaudžia. Iš lėto spaudžia, iš lėto penkština ir... Tu matai? Jo. Nes aš tai pažiūrėsiu tave, tai rinkčiausi tą laužo variantą. Nu, jeigu reikėtų perskelti, tai... Bet laužas vat, labai iš visų trūpina tada ir jis gali akmuo jau tada kokybę praranda visam laikui. Jį tada, va, pavyzdžiui, aš randu dabar va, senuose pamatuose va, tie akmenys kažkurie va, būna sudėti. Ir jie buvo deginti, aš juos su palaktuku skaldu ir jie tinkst ir bet kur nutrunka. Nu, mikroįtrūkimai gal kokie yra. Gali būti jisai perkaitintas ir su vandeniu, kai sulėtas, jis jau tada jau turbūt visur turi tokį... Aha. Jau iš jo kokybiškai, jau į sieną jau... Kaip žemėlapis pasidaro. Jo. Rankas parodyk, Šarūnai. Kaip atrodo, žiūrėjau, gražios, Gražios, taigi pirštinės kokybiškos. Aš jau galvočiau, žinai, su akmenim dirbinu, vis tiek tas visą laiką toks sąlytis yra. Ne, va, Čia naudoju ne- kokybiškas pirštinės brangias perku, kad nes ilgai nedirbtum, jeigu... O būna prisispaudi pirštą? Būna visko, nes dirbam... Kaip tarp brolių, žinai, būna konfliktai, taip ir tarp Šaro ir akmenų. Jo, nes dirbam su kaltais, va, tais, nu, tai būna ir nuo čia būna atskyla koks metaliukas. Nu tai einam, pažiūrėsim, va čia va, padaryta graži siena, irgi tavo darbas, ne? Jo, viskas, tai čia va, šiaip ne tik siena, čia va, ir visas, tik aišku, dabar ten tamsu dar apšvietimo nėra, tai ten visas... Tai nieko, galim įlysti, pasišviesim biškį. Visas rūsys yra, tai jisai viskas mūsų padaryta. Čia ir iš plytų va šitas apmūrėtas, skliautas, ne? Jo, viską ir arkas. Oi, kaip čia vėsu, gera. O koks čia tikslas, nežinai, Šarūnai, ką Čia rūsys, vyno? ne, jo, bus ar vyno, daržovės, čia kaip ir rūsio funkcija atliks, nepasisėdėjimo bus kažkokio, čia bus tikro rūsio. Bet žiūrėk, čia dar žemė kiek užsipils, ne? Jo, tai dėl to ir betonuosim, dar su armatūra viskas susirišusi, užsidabrusi. Iš viršaus žemė. Jo, bus iš viršaus betono didelis sluoksnis, kad plyta tik apdaila, jinai nelaikys. Šarūnai akmenys, vat, nu, kaip tu galvoji, tai yra kažkieno nuosavybė, mes galime eiti rinktis iš bet kur, tu žinai, kaip su šitais visais dalykais teisiniais yra? Nu tai su teisiniais tai yra
Tai tas dalykas, iš pakelės negali rinkti tam tikro dydžio akmenų nebegali imti, apskritai jų judinti negali, nes jisai, dabar aš nepasakysiu matmens, bet aš manau, kad jau jisai va riedulys kažkoks 50 cm skersmens, tu jau jo imti negali. Jau reiškia rankom, jeigu nepakeli, tai jau nebesivešk technikos. Jo, nes dabar aišku, jeigu nieks kaimynas nepaskus, tai pasiims ir parsiveši. Bet jis nuosavybė žmogaus yra ar valdžios? Tai skaitosi valdžios. Nes jisai, kaip sakyti, valdžia turbūt bando apsaugoti, kad jisai, jeigu gulėjo pakeliai, kad jisai liktų pakeliai visą laiką. Tai va, čia toks ir įstatymas, o tų mažiukų tai galima rinktis. Panaršiau šiek tiek internete ir suradau šiek tiek įdomių dalykų. Saugomi Lietuvoje yra kai kurie rieduliai, kurio viena kraštinė ilgesnė negu 20 cm. Jeigu akmuo, tarkim, yra, kad ir mažas toks atrodytų, bet pailgas ir 20 cm ilgio, jis jau yra riedulys ir tam tikrose vietose, tam tikro dydžio rieduliai yra saugomi. Pavyzdžiui, šitas akmuo, jisai, kadangi čia aš iš akies sprendžiu kokių 13-14 cm dydžio, jis dar nesiskaito riedulys ir tam tikrose teritorijose jis dar nėra saugomas. Bet pavyzdžiui, suraskim didesnį. Čia aišku toks labai nevertingas akmuo. Čia panašu į tokią kalkakmenį kažkokį jo. Bet šitas jau yra riedulys pagal įstatymą. Perkelti į kitą vietą riedulius, tai reiškia netgi paimti akmenį, perstumti iš vietos į vietą yra draudžiama gamtos paveldo objektuose. Gamtiniuose ir kompleksiniuose draustiniuose draudžiama pjaustyti, sprogdinti didesnius nei pusės kubinio metro akmenis, tai yra, toks akmuo, kaip 50-50 ant 50. Pavyzdžiui, geologiniuose draustiniuose draudžiama naikinti, žalot, rinkt, atkast, užkast, perkelti į kitą vietą riedulius. Reiškia, tu net negali pajudinti bet kokio riedulio iš vietos. Didesnio negu 20 cm akmens, įsivaizduojat? Kas man iš tikrųjų buvo naujiena ir kas labai nustebino paskaičius šitos įstatymus, kad visuose paviršiniuose vandens telkiniuose negalima šalinti iš dugno riedulių. Lietuviškai išverčiu, atėję prie upelio negalite išsimti akmens didesnio negu 20 cm ir parsinešti namo. Įstatymas sako taip, kad iš paviršinių vandens telkinių negalima perkelti, išimti riedulių. O kas pas mus riedulys? Riedulys yra didesnis negu 20 cm akmuo. Tai tarkim, šitą akmenį, dabar jeigu aš išimčiau ir padėčiau ant kranto, iš principo būtų teisės pažeidimas. Todėl aš jį grąžinu atgal į tą pačią vietą. Netgi taip preciziškai žiūrint į teisę, aš net nežinau, ar dabar nepadariau pažeidimo, reikės dar pasiskaityti, bet iš tikrųjų kartais verta įstatymus tos paskaityti, nes manau, kad ateis tas laikas Lietuvoje, kai kontrolė bus žymiai didesnė negu dabar. Vienam savo reportaže mes jau esam pasakoję apie tai, kad upių akmenys, jos karštus apipylus šaltam vandeniu, jie neskyla. Todėl dažnai naudojami pirtyse yra. Saka, akmenys, katri iš upės ištraukti, ani neskyla šaltą vandens užpylus pirtį. Tai jūsų žiniai, įstatymas sako, kad pirčiai imti akmenį pačiam savavališkai iš upės yra draudžiama. Aš manau, kad galbūt tą žmonės ir daro, nes labai sunku tą sukontroliuoti būtų. Pastatyti policininką prie kiekvieno upelio akmenuko nepadarysi šito dalyko, bet, taip yra. Kas anksčiau net neįtikėtinai būtų skambėję, kad aš negaliu iš upės parsinešti akmenio akmens didesnio negu 20 cm, bet dėja taip yra. O ką aš galiu pasimti, bent jau šiandien dienai pagal įstatymą? Tai tokį akmenuką galiu parsinešti namo. Nežinau, jeigu aš jų prisikraučiau, pavyzdžiui, priekabą visą, labai abejoju, ar tai nesiskaitytų kaip naudingųjų iškasenų eksploatavimas. Labai čia viskas sudėtinga, davai ir šitą įmesiu. Parodyk, kaip įmetu. Viskas. Bet čia visos šitos įstatymo raidės vadinamosios, jos kalba apie specialias vietas, tai reiškia draustinius kažkokios tai, kur apribotos naudojimo galimybės, bet paprastas laukas, visiškai nesaugomas, žemės ūkio paskirties žemė, guli akmuo. Aš galiu tą akmenį paimti ar negaliu? Jeigu tas laukas ne man priklauso. Netgi jeigu jis man priklauso, ar aš galiu tą akmenį paimti?
Ir va šitą dalyką reguliuoja įstatymas jau kitas, tai yra gamtos išteklių eksploatavimas. O va čia jau prasideda tokie labai įdomus niuansai. Iš principo, akmenų negali rinkti iš vis niekur. Netgi tau priklausančiam sklype, nes akmuo yra žemės gelmių turtas, o žemės gelmės priklauso Lietuvos Respublikai pagal Lietuvos Respublikos konstituciją. Tai reiškia, viskas, kas yra po dirva, nuo pat dirvos apačios, žemyn yra valstybės turtas. Ir teoriškai tu negali netgi statydamas namą, pavyzdžiui, pasikast pas savęs sklype žvyro, kad užmaišyti ir pasidaryti betoną, nusipirkęs cemento. Pavyzdžiui, toks niuansas yra. Kaip ir paviršinis žemės sluoksnis yra tavo nuosavybė, bet tu jo negali parduoti. Tai reiškia, netgi darydamas mažąjį karjerą, nustūmęs paviršinį sluoksnį į šoną, tu turi jį po to, kai karjeras bus baigtas eksploatuoti, grąžinti į vietą, nebent bus numatyta toje vietoje daryti, pavyzdžiui, vandens telkinį pagal mažojo karjero projektą. Čia tokie teisiniai niuansai, bet vienu žodžiu, žmogus yra savininkas žemės tik tai to lapelio, kurį gauna iš kadastrų registrų centro. Vat tą lapelį jis tikrai turi, tai yra jo nuosavybė. Visa kita, tai kas jau yra materialus daiktas, tas gruntas pats, jis yra ne žmogaus nuosavybė. Tu negali, pavyzdžiui, aš turiu derlingą žemės lauką, vat, kadangi žemė mano, paimsiu aš tą visą sluoksnį derlingo juodžemio, supakuosiu į maišelius, šeštadienį nuvažiuosiu į ūkininkų turgų ir pardavinėsiu. Tai matyt, kad sėsi brolyti ilgam už tokius savo komercinius sumanymus, nes jis kaip ir tavo, bet jisai toli gražu ne tavo. Jau nekalbant, kas yra po juo gilin. Ar esi susidūręs su tuo, kad kas nors pasiūlo baudą susimokėti? Ne, dar neteko, nes aš šiaip realiai pagrindė visą produkciją, tai tos akmenys stengiuosi karjerose pirkti. Nes karjeros jie būna švaresni, sakykime, jie jau būna apiplauti viską, tai aš jau matau, kurie, ta prasme, ir skaldytis lengviau viską, nes iš pakelių jie surinkti, tai jie nelabai jau, tai jie vis tiek būna jau patamsėję, jau su jais sunku, jos nebent taip alpinarimui kažkur gali ten dar, bet esu girdėjęs, ta prasme, kad buvo atvažiavę su fiskarinė mašina, nuo pakelės susirinko ir po to jos atgaudė. Kas susirinko, tai ten aplinkosauga ten daug paskaičiavo ten kažką. Gal dar žiūrint kokia vieta, tarkim, koks tai ten tas hidrologinis draustinis. Tai gali būti, jeigu už draustinio kokią kraštovaizdžio draustinio paimtum, tai turbūt dar brangiau kainuotų. Čia, ribų tai nėra, nelabai parašyta, kur ta riba. Jo, bet tai čia toks, kaip sakyt, man tai toks atrodo sąžinės reikalas. Tai ten tavęs tikrai ten labai retas atvejis, kad pagaus ten, tai bet ar ten neimčiau aš iš pakelių akmenų, tai jeigu ten jau tikrai didelis, tegul guli, jo, gal ateis koks ten grybautojas atsisės, pasėdės, pailsės ant to akmens, tai visur reikia ir gyvūnam tų akmenų reikia visiems. Mes iš karjerų prisirinksim pilną karjeros akmenų, tai čia... Tai gal tiek to apie tos įstatymus. Čia manau, kad irgi šiaip įdomus dalykas ir atskiros laidos tema. Aš manau, kad mes būtinai tą padarysim. Mano vaikystės laikais tų akmenų visos pakampės buvo. Ar ne mada dabar užėjus tokia? O dabar nes, man atrodo, jau kaimynai vieni iš po kitų, ten, jeigu tik gali panešti, tai viskas susineša. Jo, visi susirinkę, ūkininkai savo susirinkę, pardavinėja, nes, ganėtinai brangus dabar. O kokią kainą, nusipirkt, pavyzdžiui? Riedulio, tarkim, paprasto? Jo. Tai jeigu karjerus kalbant, tai aš pigiausiai suradęs, tai nuo 10 eurų moku. Rizgonyse 50 prašo už toną. Už tokių, kurias gali pasiskaldyti. Jo. Važiuokit, kokį akmenį prieinam. Įvežė irgi užsakovas, bet jį ten iš karjero. Tai kai sakyti iš karjero, tu gali juos imti. Taip, ten gali pasirinkti. Jo, bet jeigu jisai toks jau pakeliai gulėtų, tai tu jau jo nebegali. O kiek toks akmuo sveria maždaug? Šitas, man atrodo, 4 tonas. O kokių dažniausiai pasitaiko akmenų? Pavyzdžiui, link Marijampolės kraštų Suvalkija labai daug raudonų. Raudonas atspalvis. Panevėžio pusė tenai, tai tokį jau pilkšvą atspalvį turi. Taip įdomiai, tarkim, už Jonavos yra karjeras. Tai jis tokį irgi, tokį link pilkšvumo, toks įdomus ir jie labai tokie ryškus akmenys. Ten aišku, iš vandens kasa juos. Aha, gal jau kiti. O tarkim, dirbau Varėnoj. Tai ten kasėm kažką darėm.
Tai labai daug yra titnago, tarkim. Jo. Jo, aš ten kibirais prisivežiau, nes dar nesumatęs taip, kad kasi ir vien titnagas. Labai įdomus. Aukso yra. Aik tu. Jo, ten neparodžiau, tenai buvom radę tokį šis aukso, iš vis tokie sluoksniukai. Ta prasme, pala. Nu, tu dar nespėjau įjungti kameros. Nu, Ras, paklaus, dar kartelį. Man va šitas labai įdomus akmuo. Iš viso, bet pažiūrėjau. Tau pasidarė įdomus ne veltui tikriausiai, ne? Nuojautą pakuždėjo. Bet tai čia teisybė, nes mes vaikystėje sakydam kačių auksas čia, netikras. Nu, žinai, kaip čia pasakyti, nu, šiaip tikras turėtų būti auksas. Aš dar tik tai detektorių nepatikrinęs esu metalo. Nes čia tai labai mažai matosi, ten apačioj turim va tokį akmenų, kad vien tokie sluoksniai, va, nu, matosi jau tokiais, nu, rimtais gabaliukais. Žiūrėk. Ir, nu, per Rusų kanalą rodo, kaip Rusijoje jie renka tuos akmenis, lydo iki tam tikros temperatūros ir išlydo iš jų tą auksą. Ai, nu žinau, ta carskая vodka ten yra tokia. Kažkokį tenai ir va mišinį. Ir jie ten va kažkaip tai išgauna iš to akmens. Tai va aš irgi šitam objektui tik tą va pamačiau, nes ten visko yra vienas akmuo, kur nu įspūdingai, kiek jo matosi, ta prasme, tai mes jį ten padėjau guli. Tai matyta, akmens skaldžiai. Ne, su ant žemės. Akmens skaldžiai, ta prasme, gali būti turtingesni ir už daugelį. Jo, tai va. O tau, Šarūnai, va, tarkim, kuris akmuo, va, turi kokius mylimus, kuris, va, sakytum, va, šitas tai jau mano, va. Ne, nu tai tokius aš aišku, kad jie tokie, nu, įspūdingi ir jau aš jų ir į sieną gal nedėčiau, aš jų dėčiau kažkur tai jau kaip elementą, kažkur ir prie gėlyno, ar prie medelio, ar kažkur tai, nes, nu, jie ir išskirtinai iš tikrųjų ir jie ir brangus, nes kuo mandresnis raštas, tai ten internete kainos jau, nu, 100 eurų gali kainuoti vienas akmuo. Nu, parodyk, Rasa, man auksą, nes aš tai nepastebėjau jo ir žiūrovai nepamatys. Matai, kur va šita va vieta tikrai blizga, matai, blizgučiai? Štai nubėgsiu, atnešiu. Ir va čia va biški blizga. Aha. Nu, matau, kad blizga ir matyt, tai va čia kad matysi. Ir blizga taip, nu, va auksiniai, va mano auksiniai žiedas. Padėk šalia. Palauk. Va. Nu, matai, mano gal irgi ten yra tas, yra auksogi. Nuo vario priklauso, kiek jisai, bet labai panašus blizgesys. Reiktų, bet man tai čia naujiena, aš neįsivaizdavau, kad auksas. O reik žiedo nepalikti. Oho. Ir va čia, va, matai visokių tokių sluoksnių. Aš iš kitos pusės užeisiu, biškį geriau matysi. Jo, va, prieš saulę matosi gerai. Ir jų va kiek sluoksnių yra ir kiekvienas sluoksnį atskels ir va tokie va ir bus to aukso, tokios čia kaip dulkės, kaip. Nu taip, bet jisai, ta prasme, skaldimo metu tu pamatei šitą, ar jau tokį radot? Nu tai mes jį turbūt kažkur atskėlėm, va tai va netyčia net nu, ir viskas ir va. Tu matai. Aš žinai, man tai toks įspūdis, kad aš tokį esu turėjusi. Nu kažkur esu mačius bent, bet aš niekada nebūčiau pagalvojęs, kad čia auksas. Nu man visai kažkaip net, įminti netėjo. Nes čia irgi galima skaityti kaip žėrutis. Jo, tik dažnai mes juos sutinkam, tada būna žėrutis, nu ne auksas, o toks jisai kaip į sidabro labiau. Taip, nu, tai va čia, blizgesys jo, visai, jis populiaresnis, Lietuvoje daugiau rasi tą sidabro spalvą. Aš tai girdėjau, kad ir karjeruose yra pramoniniu būdu tyrinėta ta galimybė išgauti auksą Lietuvoje, bet tik ekonomiškai atsėti neapsimoka, nes per daug sąnaudų energijos. Jo. Nu tai va, tai čia. Tai va, aš dar sakiau, noriu styginti, atsivešiu metalo detektorių ir pažiūrėsiu, ar jisai reaguoja. Tu žinojai? Ar čia tik dabar nesenai sužinojai? Tai ne, šitam objektą, ta prasme, nes sakau aš, kad va taip aukštos spalvos rasti dar neteko, rasti kiek skaldžių ar to sidabros žėručių, tai tam daug pasitaiko. Nu, iš išorės atrodo toks neįspūdingas, žinai. Jo, nepasakyčiau, jis turi blizgučią, bet va jau matosi, jo, biški šiaip blizga. Bet va čia, oho. Daug labai gražių akmenų, čia šiaip specialiai padėta šlanga, kad tu galėtum paplauti ir tada labai matosi, va visos rievės išryškėja, kai juos nusiplauni. Galim gal atsuk, gal čia yra vandens. Aš jums, va, prašom. Nes būna, oi ne, čia tik likučius, reikia atsisukti. Bet nu va, iškart spalvą matai kaip jis atrodys po lietaus. Čia aš kaip iš apželdinimo srities galiu pasakyti, mes irgi plaunam akmenis ir irgi statom juos taip, kad būtų, jeigu kokia duobutė, tai specialiai pastatom duobutę į viršų, kad rinktųsi vanduo. O kai vanduo renkasi, paukščiukai atskrenda, ar katinukai ateina pagert. Ir šuniukai ateina pagert. Gražuolė tu.
Meškutė, grožį. Močiutė yra sakys, kad akmuo auga. Aš jai sakau, pažiūrėkit, bet va šitas akmuo, nu kažkaip jisai čia toks visą laiką, jis sako, žiūrėk, jis paaugo. Mes pradėjom jį iškasinėti, jis sako, ne, jisai paaugęs. Tai gali būti toks dalykas, ar čia tik tai taip žmonės? Nežinau, nes dar tokių dalykų. Aš esu irgi girdėjęs, bet tik tai va kaip pletkus, mitus kažkokius, bet... Žinau, kad jį ten gali šaltis kilnoti iš po žemės, jis ten gali po biškį kilt, tai gal ir iškyla, bet... Čia gal iš to ir kilė, žiūrėk, gal mato akmens dalį, pabandai atkasti ir matai, kad jis žymiai didesnis. Jo, tai gal ten dar žinotgi, ten turbūt vaikystėje gal buvo tenai, jisai atrodė vienoks, užauga močiutė jau tiek metų, jau jai atrodo, kad jisai gal ir paauga, bet... Pa Šarūną mes netrukus sugrįšim, o dabar atsivedžiau jūs į tokį lauką, kur iš tikrųjų auga akmenys. Nu taip, kiekvieną pavasarį aš čia atvažiavęs, randu vėl pilną akmenų, po to, kai rudenį ūkininkai nurenka juos. Tai vat aš jums paėmiau akmenį ir parodysiu trumpai, kaip moksliškai paaiškinama yra akmenų augimas. Reiškia, akmuo yra toks daiktas, kuris leidžia šaltį, kaip ir šilumą, žymiai geriau negu paprasta žemė. Ir jisai greičiau peršala kiaurai. Ir vanduo, kuris yra po akmeniu, pavyzdžiui, jeigu jisai yra žemėje, tarkim, iki pusės, vanduo, kuris yra po akmeniu, jisai sušala į ledą, o kadangi ledas sušalęs, jisai plečiasi, jisai pakelia akmenį šiek tiek į viršų. Ir kai tas ledas ištirpsta atšilus orui, akmuo nebenusileidžia žemyn, o aplinkinis gruntas subyra po akmeniu, nu ir jis lieka toj pozicijoje. Ir kiekvienais metais jis auga ir kyla į viršų. Nu ir yra toks mokslinis paaiškinimas. Visi, kas tikit mokslo, galit ir pasikliauti tuo paaiškinimu, bet aš ne visai pasikliaunu ir turiu savo nuomonę šito klausimu. Nes aš pagalvojau, kad, nu tarkim, yra grunto paviršius tas metro gylio, kuris peršala žiemą. Kai gera žiema, metrą peršala, sakykim. Nors Lietuvoje jau tokių žiemų senai nebuvo. Jisai peršala metrą ir giliau neperšala. Tai reiškia, visi akmenys, kurie yra to metro sluoksnyje, teoriškai galbūt jie ir kyla į viršų. Bet kas yra žemiau, jie į viršų nekyla. Jie yra ten, kur juos ir paliko ledynmetis prieš 10 000 metų, paskutinis. Taip sako, kad buvo Lietuvoje prieš 10 000, sakykim. Nu ir kas turėjo įvykti per tą 10 000 mažiausiai metų, ogi visas tas sluoksnis metro turėjo išsivalyti nuo akmenų. Tai reiškia, visi akmenys iš to metro sluoksnio, mano nuomonė, turėjo iškilti į paviršių, būt nupūsti, nurinkti arba būt tam paviršių gulėt, pilna akmenų, vat ir viskas. Jeigu ūkininkas kiekvienais metais nurenka akmenis nuo žemės paviršiaus, tas metras jis turi išsivalyti kažkada. Todėl šita teorija, manau, neteisinga. O akmenų matai su veidais, su ženklais, su fosilijom kokiam nors, nu... Su fosilijom tai būna tenai kažkokių tai randi, bet kad su veidais tai jeigu raščiau, tai namo temčiau, ten kaip ten buba akmenis ar kaip jie ten vadinasi, sakęs, sėkmę neša, tai šiaip ieškau, reikia namie turėti akmenį su veidu. Gal čia veidas? Pažiūrėk, toks gyvatės gal. O čia akis, čia nosis, pažiūrėk, va iš čia. Matai, bet jis nebūtinai gali būti geras, gal jisai ir piktas, bet jį Ne, tai svarbu, kad veido būtų, matytųsi akis, burna ir, gali būti ir delno dydžio ir didelis, taigi čia... Geras, man patiko. Jo. Dar pasakyk, kaip vadinasi jie? Tikslinė, man atrodo, ar bubo, ar kažkaip akmuo. Pas mus yra krašte tas akmuo, bet labai slaptas ten, apie kurį šnekėti nelabai, nežinau, galima ar negalima. Ar ne? Pasakyk. Išjung kamerą. Bet jisai yra, Google'ai, ta prasme, jo nuotrauka yra, bet lokacijos nėra, jos niekur neskelbė, bet sakė, tas žmogus labai slepia tą akmenį, ten žodžiu. Vieta ten iš tikrųjų yra labai ypatinga. Mes paskutinį sykį su Rasa buvom ten prieš 4 metus, man atrodo. Kaip tik buvo toks keistas laikas, kai prasidėjo visa šitą Lietuvoje keista psichė, taip pavadinkim ją. Nuvažiavom ten mes gal atsigaut dvasiškai šiek tiek ir iš tikrųjų tie akmenys, nebe žmogaus rankos, man atrodo, čia atsirado. Ir
ir jų išvaizda tokia irgi nebe žmogaus rankos. Bet tokia šventa vieta, kur turbūt vykdavo ritualai kažkokie, ten yra, tiesiog akmenys surinkti į vieną tokią teritoriją, kur kiekvienas akmuo yra unikalus. Aš žinau, esu buvusi toj vietoje, tokia tikrai labai paslaptinga ir šiaip labai įspūdinga ir labai skirtingi visi akmenys. Toks įspūdis, kad jie sunešti ten. Ir aš manau, kad juos reikėtų saugot, nes žinokit, jie pakankamai yra tokie paimami lengvai ranką. Jo. Kurie, ne visi, bet kitus gali tikrai pasimti ir parsinešti namo, kad tau jie saugotų kažką, bet gal palikti. Tai jeigu tu randi karjerę kažkokiam ar ten, akmenų krūvoj, ten, kur jinai gal bus kažkur po žemėm supilta kaip keliukas, tai tu ten nieko blogo, kad paimsi tenai, bet tai aišku, jeigu ten prie sodybos kažkur ten pa žmogų. Negalima imti šitų su veidais. O tu tiek daug akmenų matai, vis tiek kasdien. Ar daug sutinki tokių? Ne, čia gyvenime tik tai gali vieną sutikti tokį. Jeigu sutiksi, tai būsi laimingas, jei ne, tai ir ieškosi tik. Jie visi skirtingi, iš skirtingų medžiagų. Taip negali būti, kad vienoje vietoje atsiranda tiek daug skirtingų akmenų. Aš manau, kad jie iš tikrųjų yra. Ten ir veidai, ir formos įvairios. Kai pagalvoji, kas galėtų šitos akmenis apsaugot? Iš tikrųjų. Ar galėtų juos apsaugot valstybė? Nemanau. Policininko čia tikrai neatvesi ir nepastatysi. Vienas iš variantų, kaip šitą vietą galima būtų apsaugot, tai aišku, kiekvienas pagalvotų, įsisavinti europinius pinigus, įtraukti kokius ten gamtos paveldo rejestrus. Ir kas būtų tada? Taip, fiziškai galbūt ta vieta būtų ir išsaugota, bet būtų nutiesti. Ta kelią eitų turistų minios, vaikučiai su čipsų pakeliais ir jinai gal fiziškai ir būtų išsaugota, bet jin būtų visiškai sunaikinta dvasiškai. Todėl aš galvoju, kad ne veltui iš tikrųjų senoviai būdavo tokios vietos, kur draudžiama žmogui įkelti koją. Ir tai būdavo ne šiaip savo ten kažkokios, tai, kad sukurt kažkokią mistiką, bet tiesiog, kad apsaugo tą tokią dvasiškai unikalią vietą. Ir tos ąžuolų girios neįžengiamos, kažkokie kalnai šventi ir taip toliau. Tai šita vieta irgi yra tokia. Aš taip galvoju. Ir reiktų mums visiems atsisakyti to noro, tokio modernaus žmogaus noro viską pačiupinėti, vertinti, paskaičiuoti, pasvert ir netgi nustatyti kainą. Ir mes irgi neatskleisim vietos, kur yra visi šitie akmenys, kur šita visa ypatinga vieta, dėl to, kad šiandieniniam žmogui, aš įsivaizduoju, reikia šiek tiek pagarbos nežinomybei. Aš kažkada tą esu pasakęs frazę, toks buvo žmogus Gunaras Kakaras iš Molėtų observatorijos, buvo sukūręs etnokosmologijos muziejų ir aš dirbau kažkada žurnalistu, atsimenu, ir jis nenorėjo duoti interviu ir aš kai pasakiau šitą žodį, jisai sako, gerai, aš sutinku jums papasakot. Bet iš tikrųjų pagarba nežinomybė šituo atveju pats tinkamiausias žodis yra. Jeigu čia eis minios žmonių, tos dvasios tikrai neliks. Geriausias būdas apsaugoti šitą vietą tai ir yra patylėti, truputėlį patylėti. Kartais reikia tiesiog atsitraukti ir palikti viską ramybėj, taip kaip yra. Šiuolaikiniai laikai, tai čia dabar, kaip sakyt, gaunasi ne tik akmuo, kad čia visi čia mano, bet viskas dabar, pažiūrėk, ir žemė, oi čia mano, čia miškas mano. Seniau, kai buvo, turbūt mes laisvesni buvom, tas kolūkis buvo, ten tų laukų buvo, tu eini, renkiesi, ten tos akmenys, taip. O dabar, šiaip iš tikrųjų gal ir gerai, kad tas akmuo vertę turi, nes, tas daiktas, kuris turi turėti vertę. Čia amžinas daiktas, jeigu jį taisyklingai kažkur tu padedi, tai yra kažkas amžino, tai jis turi turėti vertę ir darbas atitinkamai, jis yra brangus. Jo, namas sugrius, ne? Medžiai išvirs kažkada tai. Supus medis tenai, tas blokeliai, plytos irgi jos sutrūnyja, ten lietus. Apaugs žolėm. O akmuo, tai liks akmuo visada. Jis norėsi su kercherio teisi, nusiplausi, vėl turėsi naują vaizdą. Jau lietuviai iš tikrųjų pradeda vertinti ir supranta jo vertę, ta prasme supranta jo grožis, vis tiek natūralumas, medžiagos tvirtumas. Einame dabar į tokią vietą, kuri bus akivaizdus pavyzdys, kaip akmuo kartais gali pats apsaugoti save.
Nu, kai valstybė negali, nenori apsaugoti, žmonės irgi ne visą laiką sugeba. Vis tiek, jeigu norės tą akmenį, pavogs, bet ne šitą. Šiaip aš pirmą kartą čia prie jo. Aš visą laiką jį žiūriu, važiuoju pakeliui pro šalį ir žaviuosi, nu tokio grožio. Tai čia tai jo siauroji dalis, bet va iš čia pažiūrėkit. Eik, tu savo, koks įspūdingas. Nu gerai, o papasakok ras šito akmens istoriją. Kaip jisai save sugebėjo apsaugoti? Nes čia noriu pasakyti, kad Rasa man pasakojo, o tau kažkas kitas papasakojo. Jo, man pasakojo buvęs kolūkio pirmininkas Stepanas Jankeliūnas, kad su šito akmeniu buvo problemų, nes čia kai statė tiltą, kasė ir... Parodysi tiltą, palauk. Va čia tiltas. Tiltas per Šventąją, čia link Veprių ir šito vietoj rado šitą akmenį. Su tuo akmeniu buvo bėdų dėl to, kad negalėjo jo iš čia niekai pajudinti. Norėjo jį pervežti į kitą vietą ir padaryti tokiu, nu, įžymiu, tarkim, žyminčių teritoriją kažkokią ten ar miestelį, aš nežinau tą užmanimo, bet negalėjo pajudinti keli, tie patys didžiausi, nu, Kirovai ar kaip ten vadinami. Taip, kad jį tiesiog paėmė ir paliko ramybei. Va taip jis save ir apsaugojo. Nežinau, ką pasakytų specialistai akmenų, bet, nu, man tai jisai, čia kažkokia kaip liepsna, kažkas kiti sako moters veidas. Man toks... Iš toliau matosi, ne? Jo, toks grakštus kažkoks, toks vaizdelis, čia tamsesnis intarpas labai gražus. Bet jis toks galingas, kaip prieini šalia, tai iš viso jisai toks kaip uola. Nu, bet Rasa, ar tu tiki tą teoriją, kad visi šitie akmenys iš Skandinavijos į Lietuvą atkeliavo, ledynmetis atstūmė juos čia ir paliko? O kaip manai, iš kur jie čia atsirado? Nežinau. Kokias ten teorijas? Aš nežinau, aš galvoju, kad... Nu... Tu džiaugiesi akmenim ir tau užtenka? Taip. Aš nesigilinu, kaip jie atsirado, nes man ta teorija, kad jo čia trideno tie ledai, nu gal yra trideno kažkiek, bet 3,12 m, ilgis 4,33 m, plotis 2,46 m. Valstybės saugomas gamtos paveldo objektas. Dadadadam. Ir jau dabar jis pats save apsaugojo, o dabar jau ir... Valstybė saugo. Nu, galbūt. Galbūt, jo. Ne, nu kai negali pajudinti, kągi jau čia. Laukia kito ledynmečio, jis man atrodo. Turbūt. Kad toliau pavažiuotų kur nors. Nu, reziumuok, Ras, kaip tau? Gerai šitą iškyla, ar patiko? Taip, man įspūdingai. Man labai patiko keli momentai. Va, tas kaip akmenys kelt tikrai jau pamačiau ir jau žinau, kad nereikia bijoti, jeigu reikia, galima tą pasidaryti. Apie būdus, apie tai, kad aukso juose yra, apie šitą tai nežinojau. Ir dar, kad jie su veidais būna ir reikia tokį susirasti akmenį gyvenime ir jis yra tavo apsauga. Labai įspūdinga. Akmenys iš tikrųjų yra labai plati tema, kadangi daugeliu žmonių jinai labai aktuali, todėl, manau, mes padarysim dar ne vieną laidą apie tai, kur galima imti akmenis ir kas bus už tai, jeigu tu jas paimsi ne vietoj, kokios baudos ir taip toliau. Visiems, kam įdomų įstatymų nuorodas įdėsim aprašyme, o dabar prenumeruokit mūsų kanalą ir jame žiūrėt kitų mūsų video. Jeigu mes tikėtume, kad Žemė yra apvali, tai mums iškiltų labai daug irgi klausimų. Nu, bet iš tikrųjų, jeigu mes galvojam, kad Žemė yra plokščia, tada viskas tvarkoja. Tada jinai yra plokščia kaip stalas ir Žemės sklypai visi eina vertikaliai jų ribos žemyn, ne? Bet jeigu Žemė yra gaublys, kaip mes galvojam, daug kas iš mūsų taip galvoja, tai visos šitos linijos, jos neina paraleliai viena kitai, artėjant link Žemės centro. Čia aš tokį teorinį nukrypimą padarysiu. O jos siaurėja į Žemės centrą. Ir kažkada už kelių tūkstančių kilometrų jos eitų visos į vieną tašką. Reiškia, ir mano, ir kiniečio teisės iš priešingos pusės sueitų į vieną taškelį. Čia įdomus dalykas iš tikrųjų yra. Netgi valstybės iš tikrųjų savo teritorijas, jos negali skelbti, kad mano teritorija į Žemę irgi yra tokio paties dydžio gilin ir aš gręšiu, pavyzdžiui, gręžinį gilin iki Žemės centro. Taip, iki centro gali gręžti, bet į tą centrą sueis visų valstybių žemių grąžtą į tą patį tašką. O jeigu tu gręši vertikaliai žemyn nuo vieno taško vertikaliai ir tos linijos bus paralelės viena kitai, tai tu įvažiuosi į kaimyno teritoriją. Tai vat, čia toks klausimas su tuo gruntu yra, dėl kurio gali kilti ir kariniai konfliktai, aš manau.
Kaip manai, Ras? Rasa stovi dabar už kadro ir kontroliuoja, ką aš čia šneku. O kodėlgi nepafantazavus?